Saulėje ir šilumai pažadinus žieminių pasėlius, žemdirbiai ėmė rūpintis jų trešimu. Su ūkininku Daliumi Nevedonskiu apžiūrėjome kviečius ir pasidomėjome, kokia trešimo schema bus naudojama šiemet. Žemdirbiai niekada nežino, ar pavyks užauginti ir nuimti visą derlių, kuriam skiria savo laiką ir jėgas. Tačiau, kaip bebūtų, visi stengiasi dėl kiekvieno augalo, kiekvieno lauko. Taip ir Dalius Nevedonskis. Nors pernai buvo labai sunku ir nepavyko užauginti tiek, kiek tikėjosi, tačiau šiemet vėl pasėliams atiduoda tai, kas geriausia. Žemkenčius kviečius Dalius sėjo į artą dirvą, iš rudens patrešė azoto fosforo kalio trašomis. Iš viso jų pasėjo apie 250 hektarų. Trešimas laukas nepikdžolėtas, nors herbicidų rudenį nenaudojo. Vėlyvesnis jau gavosi gal čia apie 25 rugsėjo. Jau paskutinis ribos. Jau paskutinis ribos, užtat gal nėra jisai čia dabar toksai stebuklingas mano akim. Bet tai normalus. Pačiam kaip atrodo tas laukas? Pasitaisys. Žiūrim optimistiškai. O kiek iš viso žemkenčių pasėta? 250. Tik tai kviečiu? Ar čia jūs? Tik tai kviečiu. O rapsų sėjat? Sėjom. Kiek rapsų? 80. Čia dabar bus pirmas išvažiavimas į laukus šį pirmas. Pirmas išvažiavimas ir bandysim, naudojant šitas trašas, bandysim sutaupyti laiko ir važiavimo kiekį. Kadangi čia laukas yra jau ūkio visai pakraštys, tai nėra visiškai patogu lakstyti. Kuo anksčiau trešdavot per pirmąjį trešimą? Kokias trašas pakeitė čiomis naujomis? Tai čia azotą tai atiduodavom su salietra, sakykime, o dabar, sakykime, azotas su siera vienu kartu. Jau iš karto vieną važiavimą taupo. O anksčiau sieros? Atskirai duodavom amonio sulfatas. Reikėdavo atskirai. Matom, kad žemkenčiai lenda, stėpėsi į saulę, ar ne, ir dabar ką galima pasakyti apie bendrą pasėlį. Laukus, lauką šitą. Jis yra inociatyvus ūkininkas, kuris vis priima visas naujoves. Šiandien dienai šitam lauke taip pat mūsų naują trašą. Trešia bandų, tai yra nauja trešia, yra karbamidas su ureazės inhibitoriu, amonio sulfato mišinys. Tai mes iš tikrųjų padėsim ūkininkams sumažyti važiavimą daug. Ir žiūrint šitam laukai, ką turim, tai praktiškai važiuos tik tai su azotinim trešom, tik du kartus per visą vegetaciją. Žiūrint į pasėlį, čia labai yra normalus pasėlis, šaknelis jau auga. Baltuoja jau, ir maisto praktiškai visas jau laukia visur. Ir pats tankumas irgi, kaip sakytume, čia daug sveikių sudarėm ginčiai daugomis, kad marė tai jam tanku. Čia yra labai optimalus tankumas pasėlio šitam pasėlyje. O jeigu žiūrint dar toliau apie bendrą visų pasėlių, tai kažkaip visi pasėlėdžiai javuose, žiūrint per visą respubliką, tikrai žiemojimas yra puikus šiais metais. Dar nemačiau ne vieno pasėlio, kad būtų iššalęs. Ar su rapsais yra kai kur problemų, net ne iššalimo, o numirkimo. O tai parodys kitą savaitę tikrą savo vaizdą. Ką jinai duos augalui, kaip jinai veiks jo augimą, derliaus formavimą? Derliaus formavimą. Tai pirmiausia, reikia priimti, kad tai yra trašą karbamidą su ureazės inhibitorium. Tai yra ureja, kurią ir anksčiau mes naudodavom. Ir čia iš karto atiduosim ir azotą, ir sierą augalam, kuri būtina. Ir po to, praktiškai, kai bus antras, trečias bamblys, atiduosim paprastą ureją ir visi važiavimai bus baigti. Tikrai reiktų vėl akcentuoti ūkininkam dėmesį, kad nemaišytų inhibitorių. Kad yra ureazės nitrifikacijos inhibitoriai. Bet kuriuo atveju ureazės inhibitoriai pritaikyti karbamidui, jiem galima barstyti ant dirvos paviršiuje ir kad tai nestabdo jokių azoto leitesnių įsisavinimų, tai tik ureazės inhibitorius pagreitina azoto įsisavinimą. Nes kadangi jis tik tai blokuoja ureazės fermentus, kad jie nepakeistų azotos formos. Jeigu turėtume tokią trašą su esamais nitrifikacijos inhibitoriais, tai praktiškai ant dirvos paviršiaus barstyti ją beprasmiška. Kodėl reikalingas yra ir kaip jinai
padeda augalui? Na, praktiškai vienas pagrindinių, kas yra susiję, azotas ir siera, yra abu elementai susiję. Jeigu azoto duosime daug, bet dirboje nebus sieros, azoto be sieros nepaims augalai. Žiūrint po tokių metų ir praplovimų, siera taip pat labai greit plaujasi. Tai jos dar neturi duomenų, kiek čia šiais metais praplauta, bet tikiu, kad tikrai labai mažai bus sieros likę. Pasak agronomo, pernai metai akivaizdžiai parodė, kad ūkių, kuriuose nebuvo papildomai trešta amonio sulfatu, nors gausiai trešta azotu, pasėliai buvo išgeltę. Planuojant trešti kas trašomis, taip pat reikia nepamiršti ureazės inhibitoriaus stabilureno. Tai azotą išlaikys prie augalo ir jis bus greičiau įsisavintas. Daug minčių yra tokių girdžiam, kad tai užblokuoja, neleidžia, kad tai lėtas azotas pasidaro, tai ne. Kai tik inhibitorius padaro, kad kuo daugiau azoto papultų ir visas būtų prieinamas augalams. Turim Čekijos duomenis su kasu daugiamečius 20 metų, tai praktiškai vidutinis, jeigu kasa vieną laisto ant augalų, 20% azotų yra nuostoliai. Per 20 metų gauti vidutiniai nuostoliai, tai yra daug. Dadedant priedą, galima šitą procentą sumažyti iki nulio ir naudojant mažiau trašų, tai galima. Ir daugiametė mūsų patirtis sako, kad tikrai jie bus su 170, su 180 bendro azotų, galima užaugyti ir 8-9-10 tonų ir nereikia tų 220 ir daugiau azoto. Na, o šitame ūkyje technologiją sudarėt kokiam derliui planuojamam? Nu, mes iš tikrųjų stengiamės daryti derliui Lietuvoje 7 tonų. Taip skaitau, kad tai yra ekonominis planavimas. Jeigu dangus dievulis duos, bus ir 8 ir 9. O šitame ūkyje technologiją sudarėt kokiam derliui planuojamam? Nu, mes iš tikrųjų stengiamės daryti derliui Lietuvoje 7 tonų. Taip skaitau, kad tai yra ekonominis planavimas. Jeigu dangus dievulis duos, bus ir 8 ir 9. Bet nebus per daug investicijų. Ir bus idealių nuostolių, jeigu tai būtų kažkokie tai blogi metai. Naujoji trąša, kurią Žiemkenčiuose išbarstė Dalius Nevedonskis, tai karbamido su ureazės inhibitoriumi ir amonio sulfato mišinys – Urea Power. Dėl trašoje esančios sieros augalai geriau įsisavina azotą, o karbamidas nesijungia su dirvožemėje esančiomis kitomis mineralinėmis medžiagomis ir kaip azoto šaltinis geriausiai tinka augalams ir mikroorganizmams. Trašos sudedamoji dalis ureazės inhibitorius padidina trašoje efektyvumą iki 75%, mažina aplinkos taršą, galima tręšti anksti ir didesnę normą, o tausojančioje žemdirbystėje iki 10% sumažinti azoto naudojimą. Baigėsi dar viena žemės ūkio paroda, kaip ir kasmet paskelbusi darbymečio pradžią. Dar prieš oficialų parodos atidarymą buvo įteikti pagrindiniai apdovanojimai – ką pasėsi medaliai. Antradienį įvykusi parodos ką pasėsi apdovanojimų ceremonija jau antri metai žymi ir renginio pradžią. Į Aleksandro Stulginskio universitetą su kviestiems laureatams buvo įteikta 10 svarbiausių parodos apdovanojimų – medalių. Sveikindamas laureatus, universiteto rektorius Antanas Maziliauskas sakė, kad paroda demonstruoja visame pasaulyje inovatyviausias žemės ūkio technologijas. Pagrindinė mūsų žinia ir verslo žinia aplinkai ir visuomenė yra ta, kad verslas ir mokslas yra kartu ir kad verslo kūrimas tai yra procesas, kuriame dalyvauja ir mokslas, ir verslas, ir tos technologijos, ir ta technika, kuri pristatoma parodoje, yra tiek modernus ir tiek unikalus, kad kartais sunku net suvokti. Ir studentai ateina ir sako, iš tikrųjų neįsivaizdavom, kad agroverslas ir technologijos taip toli pažengia. Ir aš labai norėčiau, kad čia visi politikai Lietuvos apsilankytų šitoj parodoje ir spręsdami, kaip reformuoti aukštąjį mokslą, kaip sutvarkyti institucijas, kad jos Lietuvai tarnautų. Parodai buvo pateikiama daugiau negu 2 kandidatų į medalius. Tai šiais metais neišimtis buvo, mes tą patį irgi turėjom pasiekę. Ir šiais metais turiu pripažinti, kaip ir kiekvienais metais, kad technika dominuoja. Tarp laureatų yra ir trašų, ir probiotikų, ir biologinių preparatų. Tai ir su gyvulininkyste susijusi, kaip melžimo robotas. Tai tikrai gama gana plati. Ir išties, tarp laureatų daugiausia technikos eksponatų.
Daugelis iš jų jau yra nuskynę laurus ir pačiose didžiausiose Europos parodose. Kiekvieni metai mūsų įpareigoja, kiekvienais metais turbūt ir laimim tos medalius, tai kiekvieni metai mūsų įpareigoja tik judėti, tik tobulėti ir nesustoti tikrai ant tų paskutinių medalių. Tikrai tikėsimės, tai yra tikrai ne paskutinis medalis. Tai yra ir įvertinimas, ir savotiška parodos pradžia. Ir visą laiką toks žinojimas, kad turi ką parodyti klientui, turi ką papasakoti rinkai, kad turi naujienų, kad tai yra svarbu, žinoma, smagu. Džiaugsmas mums, kaip įmonei, kaip atstovaujimų produktų atstovui. Mums tikrai yra malonu, kad mus įvertino būtent universitetų komisija, tai yra žmonės, techniniai žmonės, techniškai išprusę, įvertino visas mūsų pateikto produkto charakteristikas, dokumentaciją ir įvertinu tikrai būtent šituo medaliu. Ir mums, žinoma, tai yra pakankamai aukštas įvertinimas. Aš manau, kad šitas medalis mus tiesiog įpareigos dirbti dar geriau ir šiek tiek įpareigos galbūt net ir gamintoje siekti toliau naujovių, siekti tobulumo. Bendrovė Dovius Agro dvigubai pagerbta. Įmonė švenčia veiklos 25-metį, yra medalio laimėtoja ir generalinė parodos remėja. Jaučiamės turbūt dvigubai laimingesni, o jeigu rimtai, tai iš tiesų šie apdovanojimai mums yra svarbus ir ta prasme, kad tai yra apdovanojimas už inovacijas. O inovacijos yra viena iš mūsų 5 įmonės vertybių, kuriomis vadovaujantis mes kuriam savo įmonę ir dirbam, tai gauti iš tiesų apdovanojimą už pristatytą inovaciją. Mums labai svarbu, ne tik, kad tai yra šventė, ne tik, kad tai yra pagarba, bet tai yra ir tam tikras pabrėžimas mūsų vertybių įmonės. 3 iš 10 medalių atiteko inovatyviams įmonėms, sukūrusioms naujas priemonės pasėlių priežiūrai. Norim labai padėkoti parodos vertinimo komisijai, kad įvertino mūsų gaminamus produktus. Mes ir ateityje stengsimės neapvilti ūkininkų ir sukurti dar daug naujų ir gerų produktų. Iš tiesų labai džiaugiamės, kad gavome dalį. Produktą kūrėme tikrai ne vienerius metus su profesionalų komanda. Ir džiaugiamės, kad tiek akademinė bendruomenė, tiek ir žemės ūkio profesionalai įvertino mūsų darbą. Ir suprato aktualumą produkto. Paroda Ką pasėsi vyko jau 22 kartą, o parodų universitete istorija jų priskaičiuoja net 44. Čia kiekvieną pavasarį susitinka senbuviai ir nauji dalyviai, kiekvieną pavasarį čia darbymetį pradeda ir žemdirbiai. Kaimo akademijos laikas jau baigėsi. Įsijunkite televizorių kitą sekmadienį 8:30. Susitiksime. Saulėtų jums pavasario dienų.